Šiais metais išsitraukiau šitą mašiną, išsikasiau, atsivariau, atsitirpdžiau visą, nebėra sušalus ledą. Aišku, padangą šitą reikėjo prisipūsti, jau tampa klasika. Nu, šį kartą neužteko prisipūstės, reikėjo nusimontuoti, persimontuoti po 5 metų pagaliau, bet tenai fixed jau. Reikia biškį padirbėti prie jos, dalį darbų aš darysiu, dalį draugai padės. Tai pats pirmas darbas tai bus kompo pasikeisti, jisai čia numestas. Nuo pernai visą žiemą pragulės, planas išmesti standartinį kompą, įsidėti EcoMaster Black. Turėjau visas fiškės, pinautus, laidai atkeliauja, kontaktai atkeliauja, reikės gaminti spravotkę. O kiti darbai, tai norisi pasikeisti turbaką į didesnį. Tam reikės pūslę pakeisti į non-ABS, jinai biškį trumpesnė ir stabdžių cilindriukas giliau stovi. Tai daugiau vietos downpipe'ui, turbakui ir viskam aplinkui. Kas toliau? Toliau planuose bodys yra. Šitas jau labai pavargęs. Tai jisai keliavo lauk į Estiją. Kažkam kitam reikia jo labiau negu man. Tai masla, jis vis dar gyvas, ta senas bodys. 10 skirtingų spalvų jisai. Iš balionėlio dažytas, klijuotas ir taip toliau. Tai dabar kažkas kitas džiaugsis, o aš dėsiu tai pikso bodį. Tai realiai raudonos mašinos fenderį į priekį gale ir tai piksas. Tai. Bet jisai pats paskutinis keliaus ant mašinos, dabar prie interkulerio ir turbako reikės dirbti, tai viską reikia čia nusirdyti priekį, kad būtų patogiau. Ir šiam kartui tiek, nemažai aišku čia darbų laukia, bet reikia pradėti daryti viską. Ta mašina su bodžiu tikrai geriau atrodo. Buvau jau pamiršęs, kaip čia viskas paprastai padaryta. Kebulinė, aišku. Čia gerai, kad nelabai matosi, nes iš viso toks biškai kampas. Čia įlenkimas. Anyway. Reikės kuo greičiau sukrauti kitą. Aišku, jis bus paskutinis. Baisiai atrodo dabar, bet... Anyway. Šitą spakuoti išsiųsti. Pravotkį babinom darysiu muležinį galvoj. Čia yra šrotinė galva. Su šrotiniu dangteliu iš pastalo. Poro varžtų prisuktas. Kažkas senas žvakės susuktos muležui. Nupirkau NGK babinas vaginio stiliaus, šitas naujas pakankamai nebrangios. Gerai prisisirbė prie žvakės, jeigu laikiklių nereikia, laikosi puikiai. Neiškrenta visai geras modas gausis. Žodžiu, turiu nupirkęs dar kiškių naujų 4 pinų būtent šitam. Žodžiu, muležiniai galvoj, sudėsiu fiškės, viskas šiais laidais, čia bus fiškė seno stiliaus su mitomo, seninė, kaip kad standartiniai pravotkiai yra, anyway, smulkmena, bet jeigu reikės pakeis babinas, tai bent jau čia bus dalį, tik tai pravotkės reikės gaminti, ne visą. Viskas keliavo į krūvą, visi laidai su kembrikais, ilgi atgaudyti, 1, 2, 3, 4 cilindro. Dvi kilpelės groundam, vienas signal, kitas power ground. Čia signalo laidai ir du maitinimo. Maitinimas ir groundai 20 AVG, signalo 22. Pravotkė su terminatinta, sudėti ant galiukai visi. Tiek vienas galas, tiek kitas. Tada su testuriu pasižiūri, kuris yra signalo laidas. Ir kišiai fiškę. Nu ir maždaug taip viskas jau terminalai sudėti į fiškės. Viskas įjungta. Čia du groundai, kilputės į galvos galą. Maždaug šitaip.
tvarkau viską ant mašinos. Gamyklinė variklė pravotkė, tai originali. Tai tas subharnės koilą mano padarytas. Gražiai dirba viskas tvarkoj. Jau baigė sušilt motoras. Ta dalis jau dar. Dar vienas darbas, ko labai senai nedariau, bet reikėjo padaryti. Tai reikia įdėti šitą oil coolerį vairą stiprintuvą skyšiai. Išlupau aš jį iš raudono Nissano. Jam jau dabar nereikės kurį laiką. Reikia sugalvot, kaip jį įdėti. Gal ten. Kažkur, kažkaip. Sugalvot, kaip pritvirtinti. Čia prisivirinau tokius laikiklius, plokštelės. Čia, aišku, aukštinkojom. Čia tos padavimas ir grįžimas. Tai čia reikia dar skilučių. Šitą reikia nusipjauti, čia biškį pagrandyti. Žodžiu, jeigu nėra tvirtinimų, tai pasigaminu savo. Kuleris ausim, skylės išgręžtos. Nusukau čia tą laikiklį, kad vietos daugiau būtų. Maždaug ten nustoja. Nežinau, ar dar ten labai gera vieta. Atenimai. Reikia mėginti dėti, žiūrėti. Du rivnutai ten jau sudėti. Nenam šitą. Ir viską čia pataikiau, lygiuojasi gražiai. Tik tis toks biškiai besisupantis bus. Bet aš gal su viržus biškiai geriau bus. Ar reikės gaminti nuo čia ir laikiklį į viršų. Pažiūrėsim dar. Ir sakau, nelabai juda. Man panašu, kad čia viskas laikysis. Gal į viršų nereikės nieko kelt. Porą šlangų pritvirtinti ten. Čia diametras 10. Jungsis va šito vietoj rezervuarą. Čia irgi 10. Viskas ok. Žodžiu, jungtis turi šitą. Va jisai apačioj. Ten į vamzdelį jungiasi. Aišku, ten yra ten toksai kuleris, kuris ten eina papačią ir grįžta vamzdelis. Ir tada iš jo šitą rezervuarą. Tai aš galvoju arba jį naikint. Arba jį palikt. Nežinau, reikš langų. Ir tada galvoju žiūrėt, ką daryti su tuo vamzdeliu ten anam gale. Nu, žodžiu, pagalvosiu. Jei, bet vis tiek reikia iš šito išleisti skysti. Jei norint išleisti, reikia ten kažkur atsukt. Viskas čia, aišku, išbėgsiu ant žemės. Nu, klasika, žodžiu, visiška. Pradėjom pravotkės gamybą. Išsimatavom laidų ilgius iki CESO. Lambda ten, boost kontroleris ten stovės. Viską, nu, taip labai grubiai. Išsimatavom su Edgaru. Viskas išimta iš standartinės pravotkės. Šita mano pravotkė jau pagaminta, ten fiškės yra. Viškai mažiau reikės daryti dalykų. Bet čia maždaug tiek. Pasižymėjau firewallą, kiek nuo firewallą iki kompo. Fiškės atskiros, pinai, jointai visi, nuo kurių dalinasi. CES, TPS, VDC, idlas, injection, ignition, lambda, boostas. Čia groundai kilputės, vieno arba dvi. Tai ant stalo sudėliota su atstumai, simatuota su ruletė. Reikia laidus dabar pristampyti. Čia kompo, F1, relės, firewallas ir visi davikliai. Su zateškim sutraukta dabar kol kas. Tai maždaug taip atrodo. Shielded laidai su ekrano CES'ui ir knokui ten. Daugiau viskas paprastais. 22 AVG ir 20 AVG. Labai paprastai viskas. Tai maždaug taip atrodo, jinai plika be nieko. Čia realiai koks centimetras diametre. Tai 2-3 kartus mažiau negu kad pravotkiai iš diametro. Vien dėl to, kad laidai kokybiški naudojami. Žiauriai gerai atrodo be nieko, bet reikia viską suvilkti į kembrikus. Tokia schema buvo pasidaręs.
Ir aišku, Excelis su laidų diametro pinais ir visai šitais dalykais. Tai, žodžiu, labai palengvina išsirašyti kiekvieno šito komponento pinautą. Tai staupo laiko. Padarai namų darbus teisingai ir paskui realiai per kokias 2 valandas išstampai visus šitos laidus. Tai labai apsimoka pasistengti iš anksčiau. Galutinis variantas taip atrodo. Čia maždaug sudėjau fiškės, kurios turės būti dedamos. Ignition, idle, injection, lambda, boostas. Kas čia? Čia TPS'as. VTC. Kitokia biški fiškė, bet tinka. Čia tiesiog išdalinimas. Nu, žodžiu, visas tos. Pradėjau dėti kembrikus nuo ploniausio galo. Viskas čia dedasi iki pagrindinės sunkės. Čia kita šaka biški vėliau reikės daryti. Paprasti kembrikai, bet viskas gražiai visai čia gaunasi. Susidėlioja. Viską į kembriką jau suvilkom. Visai gražiai gavosi. Po biškį judam į priekį. Fiškės eina į savo vietą. Čia yra babino. Išlėto. Tikrinantis visus pinautus kompo. Labai daug pinų. Viską reikia išlėto atsakingai. Tachas, vandens temperatūra į dešą. Toliau relyną visą sudėjau. Viena F-i relė mažiem dalykam, kita dideliem dalykam. Aišku, čia vienas prajobas su vienu trumpas nulaidu, nes 4 kartus reikėjo perdaryti, bet viskas į priekį. Dabar šita tepalas lėgio ir temperatūros fiškė. Iš tos pusės viskas jau sudėta. Aidlas, purkštukai, nebepamenu, ai čia AT, lambda, babinos, va, ai čia knokas, groundai, F1, liko tik tai paties kompo fiškė, šitą jau vietą darysiu. Fresh bodies, atrodys afigenai. Šis lengstis. Galiniai fender jau vietoj savo. Visas galas jau sufitintas. Afigenai atrodo. Kurią vietą šveisti reikia? Šitą kampą, nes šiandien reikalingas jis. Man atrodo, mes ant raudono, kai jiem buvom ten išpjovę visą tiesiog. Bumperis su savo vietoj beveik. Kažkas suina, kažkas ne. Spoika. Zaibysi, ne? Skylį ubiškį prigrėžti. Beveik suina. Nu, dangtis išpakliuotas neblogai, tai. Kur čia išbrėjo? Čia va, špaklis išbrėjęs. Bet su joka. Kas tiesins, prisiveržęs, ne? Jau. Kažką čia užminiu. Biški čia su špakliom nepagavo hebra tarpo. Ai, ledas. Net nežinau, man. Tos, ne. Gerai atrodo. Klasikinis stiliukas. Nu, be fenderių, tai jisai toks biški kūdas gal, bet nu, su šitais fenderiais tikrai daug geriau atrodo. Ledas. Pabaigiu daryti pravotkį ant stalo. Keli laidai tokie biški ilgesni. Ne visus gavosi normaliai suslėp. Tenimai. Viskas sutriminėtinta. Viskas sudėta. Išskyrus tai tai vieną būsto neturiu doičinių replių šitom fiškiam.
tai paprašysiu draugų, gal kada nors atvažiuosiu su krimpins. Daugiau viskas kaip ir okei. Viskas paverifikuota. Realiai ant stalo, tai, nu, viskas gražiai atrodo. Viskas susižymės, susirašęs. Dvėlės. Reikia dabar dėti į mašiną. Žiūrėsiu, ką aš pasijungęs su savo laptopu, pamatysiu. Nelabai ką aš ten suprantu, bet anyway, mėginam dėti. Palyginimui. Čia yra senoji provatkė, nuo kurios tik tai šarvas nuimtas, nes aš ten mėginau įsliekų ieškot. Rėlės, kiškės, čia ignitoris panaikintas, senioji, nu, daug klaidų, visi storė. Čia yra naujoji. Viskas kompaktiškai, daug mažesni laidai, daug didesnės krūvis gali būti pakeltas. Nu, anyway, čia kiek makaronų ir čia kiek. Nu, nepalygins. Du, tris kokius, keturis kartus gal smulkesnė. Pravot, kai gavos. Ten prieimas, tai aš patyliu. Ten įlenda, ten pečiukas, aišku, trukdo. Tai... maždaug... čia va, visas šitas vakiškis išlenda. Čia va, lietuvų... kažkoks tai... taimerio šūdas, nervai. Į kampą įgrūsiu. Tai va, čia kažko turės stovėt kompas. Nervai. Garso izoliacijos iš jūs buvo nesamoningos. Čia nesaninė kažkokia smala, ale, kuri nieko nedaro. Žodžiu, bullshit. Sudėtinga čia. Čia viršuje F1 fiškiai yra, nesimato aišku. Tavo balta F1, tai aš šitą turi ten jungtis. Daugiau čia kompas, daugiau nieko čia neturi būti. Po kapotu pajungiu pagrindinę fiškę. Reikia dabar pasižiūrėti pagrindinius pinus groundus visus. Čia kažkur tai minusą reikia susirasti. Ok, pasižiūrim minusus. Ok, geras minusas. Groundai šitose fiškėse turi būti, aha, power groundai, 24, čia apačioj, šitos fiškės, šitas apatinis, pala, iš tos pusės žiūri, yra, ok, yra, mhm, pala, 24-17, tai turi būti su viena ranka svetinga. Ok, yra. Abūdų yra. Dabar turėtų būti dar... battery plus 12. 13 pinė, tai čia va šitam. Tryliktas yra, man rodos, šitas viršutinis. Ne, šitas. Jo. Battery plus yra. Tada reikia man ignition, čia yra 18, mažoji fiškiai 18. 18, va, tas antras pinas yra ignition. Kur raktas spinelis? Ok. Tai tipo, jungs degimą, tai yra dabar ten nieko turi nebūt. 18 yra šitas, kuris va taip va dedasi. Tai va šitas turi būt. Nu jo, nieko nėra. Jungus degimą. Pajungiu degimą. Čia turi atsirasti. Čia žiūrim. Pala. Arba aš nepasikiu, ar nepasikiu. Atsirado viskas yra. Ok, tai groundai yra. Šitas relės yra irgi užmaitintas. Abi dvi. Gerai. Žodžiu, groundai yra, pliusas yra,
ignition signalas yra. Galim dėti kompą ir mėginti prisijungti su laptopu. Nu va, prasideda linksmybės. Missing or corrupted file with tables and variables definition. Record version 2.1.3.8. La la la. Einam downloadin. Bus kontroleris, DTM nefiškė. Parodik. Ai, tai čia tas replės dabar tik tai žiūri. Ai, tu įdėjau. Jau paruoštum. Tai davai. Krimpiam. Jo, čia dabar tevelis, ne? Trepančius. Nesiskaitė. Solid. Cool. To tu jas biškai pritrumpinai? Ne, gerai, netalpa viskas trumpai. Nu, daug. Perfect. Kaip iš fabriko. Nieko, aišku, nesimato čia. Pala, dabar kita pusė. Ai, prie mašinos. Būstas pajungtas. Palauk dar. Ai, rūkštukus pajungiau. Čia tepalas lėgio, jinai nėra jo. Jie tai neveikia, ne? Ok. Ką padariau? Nu, kažką tokį panašiau. Daugiau viskas sujungti. Nebežinau, aš ten mėginau kažkokį. Aš beismapą kažkokį ištraukiu. Iš kažkur ištraukiu beismapą, tai gal tu supus kažką kitą. Jo, jo, jo. Jie tai tikrinu dabar. Kulantas yra pajungtas ir veikia. Man panašiausia, kad aš būsiu blogai pinus įskaičiavęs. Palauk šitim denasi. 2.7, 2.8, 2.9, 3.1. 3.1 yra analog in 1, tai 3.2. Jie tai in, tai turbūt ne į tą pajungą. Biškinė tam buvo pajungęs, čia du sensor groundai. Sensor groundą būdų laidai buvo sujungti. Jie tai, bet tuoj pataisysiu. Į tuos. Nu, padariau, prasilginau. Fiškę pajungi? Jie tai. Ne, pala, fiškės nepajungiau. Galit pajungti fiškę? Jie tai. Suveikia. 0,2 sekundės dabar, ne? Tu, neskubėk, aš biškai primakliavau dar viso kito, tai... Nu, jie taip, patikrink svarbiausia. Jie tai rodo 13 laipsnių, kas manyčiau visai arti tiesos. Taip ir don. Prisiranis ir nekronizuosis. Sankamas nereikia. Jo, jo, aš nežinau, kad ne amerikoniško mašino. Jo, visi gerai. Beveik, turbūt viskas gerai. Bet čia kažką paspaudė, kad tau rodytų? Jo. O ką paspaudė? Aš gal... Get scope data, tai... Aš nespaudžiu šitą, tai gali būt, kad ir man dėl to ir nerodė. Aš galvoju, kad nerodo man triggerį dėl to. O kodėl čia, pavyzdžiui, būna du, o čia du labai arti viens kito? Čia triukšmai, ar kas? Ne, triukšmai. Ten... Ar kas trečias? To reikia pasiskaičiuoti, atsirasti atskaitos tašką, bet pasižiūrėti. Nuo kurio čia, kiek čia tų... Number... Nes mažų yra 360 dantų. Taip, bet va, čia viskas, man atrodo, bus gerai. Čia du maži, tada didelis. Nu, ten Nissan'o triggeris taip yra padarytas, man atrodo. Aš to dar pasitikslinsiu. Va čia, bet čia, man atrodo, bus rising. Man falling edge, man atrodo. Taip, pažiūrėsim. Kokia velnis, blėt, nelogina? On live, tipo, turi paspausti nopkį, kad parodytų, kas loginai. Ką, lapkrauno procesą labai ar kažką tai tenai. Valandą gal pasiausi, nieko nepadariau. Galvojau, kad nesusitupinau. Tai...
Nežinau, tipo, čia veikia bandyti. Iš principo, bandyti kurt galima, tik tai strobo reikia. Užlocking ignition'ą dabar ant 15 ir galėsiu aš... suprantu, tai tik strobo reikia ir bandyti užsikurt ir, ir žiūrėt, kur mes ten pataikėm. Mhm. 15 dabar ten yra nusėtinti ant alkūnės. Tai... Davai, jis neuždėtas pas tais dabar, ne? Ne, neuždėtas. Tu turi savo ar man savo nešti? Aš turiu strobą, tik pas mane babina dabar ten nebe Nissan, ne, tai man nežinau ar laidas tiks, na, einu jungsiu žodžiu. Pagavom taimingą, 15, nu čia dabar ant starterio labai grubiai. Paskant už kurtos pabaigsim, fine tuning. Dažniausiai pirmas kūrimas nebūna geras. Nu bet... Kaip ir sakiau. Iškerpsim šitą. Kaip ir sakiau. Bet, tai, aš galiu padaryti, kad tu užkursi iš pirmo. Ką? Sakau, aš tai galiu post production paskui montuodamas padaryti, kad tu užkursi iš pirmo. Jo. Bet... Tu, biškį, palauk. Enrichments... Šantra. Ne, tai blogai. Gal gesink, štumsi mašiną į lauką. Ir dirba. Nu ir dirba. Nu. Atleisk rankinį. Dai, važiuom. Pala, pala, kapota. Ir strobo. Tai aš palieku, palieku, tiesiog. Dirba. Dirba todėl, kad mes buvom viską sureguliavę, aidlą ir absoliučiai viską ant seno pompo. Ai. Tai taip, nieko čia beveik reguliuoti nereikia. Fitins. Kaip manai? Pabudomus, nu kaip. Ledas.